Tai drąsiai, kas jau turi akmenį, ateikit pas mane, tarkit žodį ir iškilmingai dėkite. Ateik, mielas bičiulis. Garsiai visiems pasakyk, kad girdėtų kietos, tėčiai, mamos. O tavo vardas? Mindaugas sako, kad būtų geri norai pas visus. Ačiū. Tai pagalvo. Sėkmės abiturientams. O! Sėkmės abiturientams, kas ten toli negirdėjo. Akmuo. Kai žmonės yra sotus, tada jie ir laimingi. Taigi sočių metų visiems. Aš būsiu dar įgarsintojas. Kai žmonės sotus, tai jie ir laimingi. Taigi sočių visiems metų. Linki? Indroje palinkėjus. Arvydas sako, kai ką nors darot, tikėkite tuo, ką darot, ir tai tikrai išsipildys po šito akmens padėjimu. Vaidotas Žemaitis, Žemaitijos šventvietės Lopaičiuose, šventą akmenį ir kad galios tų šventvietį susijungtų, jeigu trumpai. Jorė, linki visiems laimės ir sėkmės, po šito akmens padėjimo taip ir bus. Mūsų drąsiai kelių, kadangi mes žinom visi tą labai skaudytųsi ne tik tai artimuosius, bet visą lietuvą. Tai šitas akmuo čia primins tą visą istoriją ir atsakomybę. Kviečiam toliau. Tu geri norai, bet kad jie ir išsipildytų. Edgarai, dabar taip ir bus. Ne, nestovėkit su palinu. Kiekvienas auginkime šitą sieną įdėdami po akmenuką. Matydami akmenį, matykime protėlį, gerbkime jų ar žmonių, būkime verni jų. O iš kur akmuo? Netoli. Iš netoli. Ne tik piliakalniai, bet ir akmenys turi iš tikrųjų didelę galią ir būtent šitą dalyką mes turim visą laiką prisiminti, stovėdami čia prie šitų akmenų. Jie jau nebepaprasti. Ačiū. Laimės ir sveika. Visi mes jaustume darną ir jungtumėmės per visą Lietuvą. Tebūnie darna. Nu, 800, girdi, 840, tai jau aš žinau, kiek jau tad galvoju, kiek jau aplankyti. Nuostabu. Ir su gražiausiais palinkėjimais, kad būtų viskas nuostabu. Taikos gyvybės. Skuoda rajono pats pavadinys. Tai vienybės. Skuodo rajono akmenys, Palatvijys, vienybės visiems. Tegul niekas nesipyksta, sako kas. Prisiminimų. Akmenėlis iš ateities. Džiaugsmingų ir šviesių prisiminimų. Ačiū. Asare, Latvija, Baltų vienybės galę atvežė mums šitas akmuo. Netoli Subatės. Netoli Subatės. Žinom, Sėlyje, Sėlių žemė, mūsų broliai Latvijai, su mumis. Ir šitas akmuo mums neleis to pamiršti niekada. Šitas iš laukų prie mūsų sodybos. O šitas yra iš mūsų labai seno namo pamato kertės.
sodybą. Parnugas ir mažiausias mūsų norom, svajonim. Čia iš Užupio. Užupio akmuo. Eglė linki taip, mažas akmenėlis, kuris mums primintų, jog ir mažiausi norai tie išsipildo. Patys mažiausi, tokie nežymus, kad išsipildytų. Įsivaizduojas, kas bus tada? Taip ir daro. Ir suaugusiai, kurie norėtų būti vaikais, ir tie, kurie ridenant juos, yra lovelis, tai yra viena iš seniausių apeigų atliekama per Jurgines ir per Jorę. Kiaušinė kūno galios su mumis ir te kalba jos į mus ir te sklinda į mus per šituos mūsų saukotus, mūsų kūnų, mūsų minčių paliestus akmenėlius. Akmenis. Ačiū tau, Dieve, per kūnę, kad tu mum leidi būti gyviems ir sudarai šią puikią progą būti kartu, linkėti vieni kitiems ir žiūrėti į tavo simbolinį atvaizdą, galvojant apie galias, kurios yra nematomos, neapčiuopiamos. Aš kreipiuosi į vaikus, aš pamokysiu jūs melstis. Žinot, aš perskaičiau vieną senovinę knygą, kur buvo parašyta, kad melstis reikia labai paprastai. Nes jeigu meldiesi skaitydamas iš knygų, jeigu bandai sugalvoti mantresnius žodžius, taip ir nepavyksta širdingai pasimelst. O reikia labai paprastai minėti valdainių. O Dieve, duok man proto, išmanimo, sugebėjimų, gudrumo, jėgų, užsidirbti tuos saldainius, gauti tuos saldainius. Prašykime dievų, mėly vaikai, niekada neprašykim dešros, pinigų, prašykime galių, kad mes galėtumėm jų užsidirbti ir turėti. Dievas žiūrėdama, bet dievai sako, o galių žmonėms, kurie pasiruošia visą tai užsidirbti ir padaryti patys, galiu duoti. O tos galios ateina kaip į anteną radio bangos į jūsų kūną. Центре, как я сказал, в центре, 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 в центре,